su ta vadinama mano, kaip sakyt, sukurta asmeninė programa, kuri vadinasi Tylos ir garso išradėjai. Tai Miglės dėka atsiradau pas šitus vaikus ir sakau, žinai, aš galiu duoti, pasidalinti savo patirtimi muzikos srityje su tai žmonėmis, kurių mes dažnai ir nematome iš tikrųjų, nes iš tiesų mes nematome daugelį žmonių, matome tik tai, kas aplink mus ir viskas kaip atrodo gerai. Ir čia yra viskas gerai, taip, emocijos puikios, viskas vyko, visi laimingi. Jaučiu didelį pasitenkinimą, tokį didelį džiaugsmą, nes atrodo, nu kaip sako, padariau kažką gero. Čia leidžiu visiems patirti, kas yra garsas, išgirsti, pajusti. Perklausom iš tikrųjų daug kūrinių, vat, kad ir dabar vyko, iš tikrųjų vaikai buvo labai dėmesingi, labai girdėjo, labai norėjo, buvo labai žingeidus. Iš tikrųjų naudojo labai daug instrumentų, vat, ir nėra tokio vaiko, kuris nepagrotų su vienu ar kitu instrumentu, praktiškai su visais instrumentais vaikai pagroja. Manau, kad muzika apskritai jinai paliečia žmogų. Bet kaip, ir aš manau, kad šiuo atveju šiandien ląstelės galbūt pas kažką gal atsinaujino, galbūt neuronai taip susivedė, kad to džiaugsmo ir tos laimės akimirka jinai truko ilgiau, negu galbūt ir galėtų. Aš iš tiesų esu labai laiminga už tą suteiktą galimybę atsirasti čia ir pamatyti, kaip visa tai čia vyksta ir kaip gyvena šeimos, kaip gyvena tėvai, kaip gyvena vaikai. Ir jaučiu, kad tai yra gera aplinka, esant tokiai situacijai, tiesiog sveikti, dar patirti gražių ir gerų akimirkų.